Labas, Lina, dar kartą. Sveiki, sveiki, Irma. Kai mes prieš keletą valandų kalbėjome, tai Lietuvoje stipriai lyjo. O dabar štai antras mūsų šiandien susitikimas ir skaičiai šviečia saulė. Labai džiugu. Sveiki, Irma, ir labas vakaras dar kartą aklo pasimatymo klausytojams ir sekėjams, visiems, kurie draugė su mumis keliauja ir susipažįsta su dainininkais, kurių muziką girdėsime gegužės 21 dieną tarptautinėme dainų konkurse Low Vision. And we say good evening and good day to all of our followers and listeners who are together with us, who travel together with us around the countries of the International Song Contest Low Vision, where we get to know the participants of this amazing first-time organized contest. Dar viena šalis iš 17, kurių dainininkai susitiks didžiajame finale, yra Rumunija. O šiai šaliai atstovaus dainininkas Filip Dan Robert ir jo daina Mie Frika, man baisu. Sveiki, Filipai. Apie kokias baimes jūs taip jautriai dainuojat savo dainoje? And one more country, one of 17 countries whose singers we'll be hearing on May 21st and where we travel now is Romania. And Romania's entry and Romania will be represented by a singer, Filip Dan Robert, and his song, Mi e Frica, I'm Afraid. So we say hello to Filip and we want to ask you about which types of fears do you sing so sensitive in this song? First of all, I would love to say good evening to everyone. Good evening, Lithuania. Good evening, Europe, here from my home. About the song, there is a very romantic song, and the song is speaking about love, about feelings. Feelings like I'm nothing without you. I'm afraid staying without you. Taigi visų pirma, sakau, labas vakaras visiems, labas vakaras Lietuva ir labas vakaras Europa. Man labai gera būti čia kartu su jumis iš savo namų. Šioje dainoje I'm afraid arba Mi Afrika dainuoju apie meilę, apie baimę likti be savo mylimo žmogaus. Filip, jūs dainuojate net keliomis kalbomis, ar visomis jomis ir kalbate, ir kas jums yra kiekvienos naujos kalbos mokėjimas? Philip, you sing in this song in few languages. Do you speak all of these languages, or maybe you speak more languages? And how these languages came to your life? Okay, first of all, I am half Romanian, half Hungarian. So natively, I speak those two languages. Then I speak English at an intermediate level, as well as German. And I speak a bit of Spanish, Italian, and French. I was choosing those languages in my song because I wanted that more people from different countries understood the feelings that I tried to give with those very beautiful lyrics. Taigi, Filip sako, kad visų pirma, esu pusiau rumunas, pusiau vengras, todėl šiomis kalbomis puikiausiai kalbu. Taip pat visai neblogai kalbu vokiškai ir angliškai. Ir dar taip pat, Italian, French and Spanish also the other languages? Yeah. Taip pat italų, prancūzų ir ispanų kalbomis šiek tiek kalbu. Ir tiesiog man buvo svarbu pasirinkti, man buvo svarbu įtraukti tas kalbas ir pasirinkau tas kalbas, kuriuose patogu kalbėti apie savo jausmus. Filipai, aš noriu paklausti, ar jums muzika tai yra laiko praleidimas, ar tai yra profesionaliai jūs užsiimate muzikavimu? Ir jeigu taip, tai kada pradėjote? Ir ar šią dainą sukūrėte vienas, o gal su visa
komanda pagalbininkų. Philip, we want to ask you, is music in your life the main career, the main work you are doing, or maybe it's some hobby which you just love to do on your free time, and how you created this song and played it all alone, or maybe you have a group of people who help you in creating music. Okay, I'm a very active guy. Mm-hmm. In my normal life, I do the chair massage, so I'm a massagist. But yeah, I like music, and I developed my own studio home. So everything is recorded by my own in my studio, and with the mixing and editing, I ended Pro Tools First Basics school. It was online school, so I can manage editing. With the video editing, a friend of mine was coming to my home to help me with filming. And in the last day, I have the opportunity to make this video of the song. So it is your first song, right, which you finished doing? Yeah, it is the first song that from 0 to 100% I do it by from home alone. Wow. Taigi tai yra pirmoji pilnai nuo nulio iki pabaigos užbaigta Filipo daina. Šiaip, Filipas sako, su labai aktyvus vaikinas, veikiu daug dalykų. Pagrindinis mano užsiėmimas yra masažas, aš esu masažuotojas, bet taip pat labai domiuosi muzika ir man yra gera gyventi su muzika. Turiu namuose įsirengęs savo studiją, kurioje viską ir įrašiau ir viską susitvarkiau. Lankiau online kursus, kurie man padėjo pramokti muzikos suvedimo pagrindų ir muzikos redagavimo pagrindų, na, štai juos ir pritaikau. O štai video filmuką arba video medžiagą man padėjo paruošti draugas, kuris užsukdavo pas mane į namus ir mane padėdavo nufilmuoti ir taip pat padėjo parengti visą vaizdinę medžiagą. Vadinasi, jeigu tai yra pirmoji daina, tai turbūt ir pirmasis konkursas, kuriame tenka dalyvauti. So if it is your first song created, maybe it's also the first contest where you take part as a musician. Okay, as a musician, I took part in some Romanian contest, folk music, I mean guitar and voice. Okay. And also between visually impaired competition, also in normal competition for so we normal people, but folk music. Let's say sighted people, right? Sighted people, yeah. Okay. But there in those other contests, you were playing not your own created music, but some folk music, right? Yeah, there are competitions with folk music, but you have better chances to win if you go with your own songs. And this song, Mi Africa, it is an older song of mine. It's one of the first composition that I did. Wow. But for this Eurovision Song Contest, I don't want it to come only with a guitar and a mic and to sing. I want to grew up a bit the level, and that's why the song Mi Africa now is like a rock ballad. Okay. Taigi, Filip sako, kad esu dalyvavęs ir kitose konkursuose, keli iš jų buvo neregių bendruomeniai pritaikyti konkursai, kai kurie buvo tiesiog liaudies muzikos atlikėjų konkursai, ir iš aklųjų ir silpnaregių bendruomenės ribų šiek tiek. Paprastai atlieku liaudies muziką, kur dažnai groju tiesiog gitara
pritariu savo ir dainuoju, bet šioje dainoje labai norėjau, kad skambėtų, kad ši daina skambėtų kitaip, daugiau negu tik gitara ir tik mano balsas, tai pridėjau visokių kitokių instrumentų, todėl tai ir gavosi tokia tam tikra roko baladė. Bet tai yra pirma daina, kurią sukūriau pats ir konkursą atiduodu, nes konkursą šiaip Filip dainuodavo ir liaudės dainas arba kitų kompozitorių sukurtas dainas, o dabar konkursą atiduoda savo sukurtą dainą. Filipai, o jūs ir daugiau instrumentų, su daugiau instrumentų grojate, ne tik su gitara, taip? Filip, but you play also more instruments than guitar, right? Yeah, that's right. I have home a keyboard, so I like also the piano. I know to play a bit. I play also the flute and some basics in drums. Oh, taip sako, groju dar taip pat turiu namie sintezatorių, taigi groju pianinu, taip pat šiek tiek moku groti fleitą, na ir dar turiu tam tikrų įgūdžių grojant mušamaisiais. O dabar grįžkime prie baimių, vis dėlto daina ten mus kažkur ir veda, tai mes jų visi turim vienokių ar kitokių, didesnių ar mažesnių, o kaip jums pavyksta kovoti su savosiomis, kas jums padeda nugalėti baimę? We would like also to get back a bit to the meaning of the song and to the fears that each of us face in our lives, and we want to ask you, how do you make it, or how you what do you do when you face some fears in your life, and finally, what helps you to pass these fears, to fight with them, to challenge them? The question is very, very nice, and I appreciate it. There is no perfect life. Everything starts from here. And in your life, there's happening good things and bad things. We are surrounded with good people or other people. We should help our brain to train it to take everything what is possible, positive, from the surroundings, and to grow up. Because if you are surrounded with positive things, if you learn about them, you can grow up very well. And then if you feel very well, you give something very nice to the people that are surrounding you. In my lifestyle, with the massages, with the music, with in my social life, I think that my rule is to make people to feel better. And yeah, I'm very confident now I achieve a decent level, and I want to grow that level up, so to give the people more and more. I will try to translate this amazing message. Sorry, it's too long, I know. So, Filip sako, kad visų pirma dėkingas esu jums už šį klausimą. Manau, kad mes kiekvienas esame apsupti įvairiausių situacijų, sutinkame savo gyvenime gerų ir blogų žmonių. Ir tiesiog buvimas toje situacijoje kiekvienoje ir galėjimas ir sugebėjimas treniruoti savo protą, priimti tą kiekvieną situaciją, kurioje esame, ir yra pagrindinis raktas, randant būdą kiekvieną situaciją tiesiog išbūti. Tą situaciją, kurioje esame atsidūrę, ją priimti, įsileisti, nuo jos nebėgti, o kartu su ja išgyventi. Filipai, jūs minėjote, kad sukurti video šitos dainos jums padėjo draugas, tai būtinai paminėkite jį, padėkokim jam už pagalbą. Ir tuo pačiu norėčiau sužinoti, kodėl būtent toks sprendimas, bet būtent taip pristatyti savo dainą. Filip, also you mentioned that your friend helped you to create this video, so we want you to tell his name so that we can send him greetings and thank him for his beautiful work he done. And also we would like you to ask what was the message of your video, why you chose this solution, and how it is related to the song, what people can see in the video.
Okay, the friend who take the videos, so who recorded the videos, because I was editing the video, is my colleague. He's also a messagist. He's Attila. Okay. Sorry. Friday. Yeah. Attila or Attila? Attila, like Attila. He's Hungarian. Attila. Okay. Okay. With the video. The organizers told me that it would be fine to make a video on Monday, and on Friday was the last day to send the material. So I was thinking that if I show the people how a studio work is going for a partially sighted, it would be a great message also for sighted people. In the video, if you will check it, you will see that on the screens, everything is very, very big because I use magnifiers when I'm working in different softwares. And yeah, I wanted to show that even though we are partially sighted, we can do also music production. Amazing message. That's amazing message. Taigi mes dėkojame ir siunčiame linkėjimus Atilai, Filip draugui, kuris padėjo. Atila yra taip pat vengras, kuris padėjo ir kuris įrašė video. Filip sako, turėjau nedaug laiko savo video atlikti, vos kelias dienas, na, ir viską įrašyti, ir viską paruošti. Bet iš tiesų, didžiausias mano tikslas ir troškimas buvo, kad video parodytų ir atskleistų sunkiau matančio žmogaus gyvenimą. Jeigu pastebėsite mano video, kai žiūrėsite, matysite labai daug išdidintų vaizdų, tai yra tai, kaip aš pats matau pasaulį. Ir tiesiog norėjau tą žinutę pasidalinti būtent kitaip matančio žmogaus gyvenimo tam tikromis akimirkomis. Dėl to video vaizdai būtent tai ir atspindi. Ačiū, Filipai, labai jautru. Dabar mes visų dalyvių visada klausėme, apie ką jie svajoja, kokia jų svajonė, koks jų galbūt artimiausias tikslas, pati didžiausia svajonė. Ir jeigu tai nepaslaptis, tai prašom pasidalinti. Thank you, Filip. Your message is very sensitive. And, you know, we ask our participants to share, of course, if it is not a big secret, what is their biggest dream in life, or maybe if they don't prefer to dream, what is their main goal or future plan? And if you share with our listeners, we will be happy to hear it. Okay, I will share everything that is in my mind now. In this moment, as I told you, I want to grow up as a people, to have the possibility to share more and more with people. My biggest dream was to be a football player or a taxi driver, but I'm sure that I will never achieve that dreams. But I want to continue my studies. I want to develop myself. And sorry, what do you study? For example, in the pandemic, I had enough time for studying guitars, studying audio editing, studying electrotherapy. So I try to use each day to develop somehow, to do something. Wow, amazing. Taigi, Filipas sako, žinote, kas dabar ateina man į galvą, tai taip spontaniškai pagalvojus, kai buvau jaunesnis vaikystėje, visada svajojau būti futbolo žaidėjų arba taksi vairuotojų. Bet kaip suprantate, šios svajonės negalėjau išsipildyti. Todėl tiesiog gyvenu šią akimirką, man labai gerai yra dalintis su žmonėmis geromis emocijomis, man yra labai gera susitikti ir daryti tai, ką galiu daryti. Pandemijos metu labai daug laiko praleidau studijuodamas muzikos redagavimą, besimokydamas kompiuteriu, lankydamas įvairius kitus kursus. Ir dabar tiesiog noriu toliau tą daryti, noriu toliau mokytis
gyventi ir mokytis. Dėkojame, Filipai, už šitą šiltą susitikimą ir linkime nuo Lietuvos pačios didžiausios sėkmės konkurse Low Vision. Thank you so much for this very warm meeting, Filip, and we wish you from the whole Lithuania all the best and biggest success in the Low Vision Song Contest. Na kągi, o mes su jumis atsisveikiname kartu su Irma ir paliekame jūs su Rumunija atstovaujančia Filip Dan Robert daina Mi Afrika. You wanted to say something, Filip? Yeah, I want you to I want to thank you because your idea of inviting people is very fine and wish also the Lithuanian song and all the participants all the best. And even though there is a competition, I think that everybody almost is a winner. And this is only the beginning. I hope in future competitions too and future projects. Thank you, thank you. Labai dėkojame Filipui, jis dar pasakė prieš pabaigą, dar noriu pasakyti, kad aš taip pat linkiu tiek Lietuvos dainai, tiek visoms dainoms sėkmės. Manau, kad nors ir tai yra konkursas, bet mes visi jau esame nugalėtojai šiame konkurse ir manau, kad viskas su šiuo gražiu konkursu tik prasidės, todėl tuo ir labai labai džiaugiuosi. Thank you so much, Filip. Thank you for everyone who was watching us. And now, let's enjoy this amazing song, which will represent Romania in the first organized International Eurovision Song Contest. It's Filip Dan Robert and his song, Mi Afrika. Del venerdì, del silenzio nella stanza, delle gocce di pioggia e di un'ora senza te. Frica iubire